Sveiki draugai, sveiki visi. Šiandieną nebus žvejybos. Realiai žvejybos nebus. Šiandieną pristatau kėdę Atora. 36 koja. Bombinis variantas. Variantas labai geras poilsiautojai. Tie, kurie mėgsta vasarą žvejoti. Labai tvirta, labai rimta kėdė. Kėdės pliusai. Rimtai užsiveržia. Visos keturios kojos yra teleskopinės. Galima pasikelti pakankamai aukštai. Nugarėlė. Reguliuojama. Turi nešimo rankeną. Yra labai lengva. Prie jos taipogi montuojasi pakojis. Labai rimtas, labai tvirtas. Taipogi 36 koja, priekinės abi dvi kojas. Taipogi teleskopinės. Žodžiu, puikus variantas. Ir gera kaina. Variantas. Reikia atsistiguoti aukščius tik tai pagal save ir labai patogiai bus galima sėdėti ant dumblino, ant mišlino. Visos šešios kojos reguliuoja. Realiai galima statyti ant bet kokio šlaito. Priekinės nuleidžiam, apatinės į viršų, susmaukime, žodžiu. Ir nutvirta. Nieko, pamatysite, sekantį laidą bus mano apie tai, kaip aš nuo jo žvejosiu. Tai va ten tikrai pamatysim visus jos pliusus, jos visus minusus įvardinsim, pasižiūrėsim, jeigu jinai tokių turi. Šiaip nemanau, kadangi produktas išbandytas, kiti gamintojai gamina labai panašius variantus, taip kad čia stebuklas nėra išrastas, tik tai kad bus kaina geresnė Lietuvoje ir viskas. Produktas tikrai geras. Na kągi, beliko tik tai išbandyti. Produktas labai aktualus tiems, kurie vasarą žvejoja. Vasarą labai visi myli komfortą, taip kad kėdė minkšta, patogi, tą dalyką tikrai suteikia. Tai yra ženkliai geriau negu platforma, kaip bebūtų. Platforma jinai tokia, jinai daugiau sportui, o čia daugiau relaksui, savau žvejybams, sakyčiau. Taip kad bombinis variantas, išbandysim kitoje laidoje, mes nuo jos pažvejojame. Taip kad, draugai, iš žvyno jums ne odegos, iki kitų susitikimų.